palydėt mus į didžiąją kelionę, į labai atsakingą žygį. Mes išvažiuojame į tarptautinį teatro festivalį į Ukrainą. Išvažiuojame dalyvauti Lietuvos dienose. Ir atstovauti Lietuvai yra didžiulė garbė mum, mėgėjam, mum, pilaitiškiam. Atstovauti visai Lietuvai. Tai yra iš tikrųjų labai didelė atsakomybė. Ir šiandieną mūsų spektaklis yra tarytum mūsų generalinė repeticija. Jeigu kas nors truputėlį ne taip, žinokit, tai yra, sakyčiau, jautulys scenos. Nes faktiškai mes repetavom namuose ir pirmas iki išeinam į sceną. Aišku, tie, kurie nauji yra personažai šito mūsų spektaklio. O dabar šiandien norime jums priminti, koks didingas ir trapus yra žmogaus gyvenimas. Kaip reikia gyventi, kad po tavęs išėjusiems žinybę liktų pėdsakas, liktų šviesa. Iš tiesų, ši žvakės liepsna te sujungia mus su spektaklio personažais, kurie istorijos kelyje labai daug surinko išminties ir patirties. Tad turi ką šiandien